Nu, va ir dar vienas paukštuks. Viški, man atrodo, nuotraukas bent jau buvo rodęs ar kažką, tai net nepamenu pats. Daug aš prie jo prasiknisau. Palaminavau. Ir paskui su tuo, nežinau kaip lietuviškai jis vadinas, hydro dip. Ten su tokiu ant vandens paviršiaus. Tokia, nežinau kaip pasakyti, films toksai dedas ir paskui nardinį vandenį, taip kažkaip tai vat užsitapetuoji, žodžiu. Tai va su tuo padengiau. Kai kurios detalės vat yra spausdintas iš Thingiverse, nes čia paprasčiausiai buvo vat kaip tie vat juodi. Čia vat irgi buvo vietoj tų mėlynų. Toks pat va kaip šitas juots materials. Variklė tvirtinims buvo šiaip visai kitokiam varikliui. Ir aliuminis. Aš jį naudojau ir kopterio variklį. Koks jis čia yra, T-Motor. Kažkoks AF, neatsimenu, 80-60. Žodžiu. Propeleris užsipaišo. Čia vat yra apsauga varikliui, kad žemė neprieitų. Sparnai šiaip įdomiai laikos su tokiais va lipučkiem. Ir krešą atveju nulaksta jie. Kažkaip buvo keistai, nes čia dabiškinė tarpai matos va. Buvo keistai, bet visi taip skraida, daugmaž yra žmonių aišku, kurie irgi su 3D printeriu čia prisikonstravę, tokių yra tokie du klijuojas ir daugiau su gumelė kaip anksčiau variklė propelerį gumelė tokia laikydavo, tai va čia taip susikabin, žodžiu, tai va ką aš sugalvojau. Aš sugalvojau kažkaip tai jį kuo lengvesnį padaryti, nes čia problematiška ganėtinai daro skraidyti pas mumis. Tokių apleistų vietų beveik nėra. Nežinau, arba reikia važiuoti ten 100 km, ką paskraidyti. O tie parkai pasidaro labai smarkiai užimti. Žmonės dabar šiais laikais biški į viską, kas zvimbi, visokius dronus ir taip toliau, žiūri ganėtinai negatyviai, biški paskaidai toj balsą kelią šiaip. Tai nu man asmeniškai taip kaip ir dar nelabai dažnai nelabai pasitaikė, yra porą kartų buvę, bet dėl to aš stengiuos. Va kol kas čia va žmonės. Čia va to vietoj, kur dabar esu, tai čia aš nežinau, kiek ten tų kriketo laukų yra. Nežinau, 1, 2, 3, 4, 8 kokie. Tai čia pilna žmonių ir niekur mašiną pasatyti. Tai va, žodžiu, ką mes turim? Mes turim 6S bateriją, 2-3 kol kas, neužtenk jos. Va dar geležies gabalą įdėjau. Galėtų būti didesnė, bet irgi bandžiau dėl lengvumo, bet biški nusilengvinau, kaip sakant. Galvau, kad užteks svorio, bet neužteka. Bet jeigu uždėsiu čia kokią kamerą, va, bus ok. Su ta batareika 2300, taip ne pagal tą modelį skraidant, kokį 15 minučių gali, su tokiais keliais paspaudimais, beveik pilnu gazu. Turėjau aš didelių problemų su šituo modeliu, šiaip iš tikrųjų. Nežinau.
ne pirmas modelis, į kurį aš dedu kvadą ESI. Ir ne pirmas modelis, kurias naudoju F405 Matek. Specialiai INAV skirtą flight controllerį. Bet nieko negalėjau padaryti. Būdavo tik paduodi gazą ir triukšma tiek, kad OSD nebesimato iš viso. Tai va, aš privinioju tokį va kapacitorių čia. Paskui dar vieną buvau dėjęs čia, nieko nepadėjo. Visiškai nieko nepadėjo. Pasikonsultavau su liaudim, pasirodo, kad tie F405 Matek yra šiaip neypatingai geri. Nors vat, sakau, čia gal mano koks trečias F405 ir viens vat yra X-Bird 800 su to pačiu F405 skrend, jokių problemų, ten ar du pilotsai tas tiek, kad yra, jokių problemų, analogs, visiškai jokio triukšmą, buvo nuskridęs nežinau kiek, kilometrų jau gal kokius 4-5, va jis labai geras, labai stabilus. O vat, paskui dar Air Pro turiu Wing, tam irgi taip pat F405, ne, ten meluoju, ten ne F405, ten F405, bet ne tas, ten didesnis yra, ten man atrodo geresnis. Turėjau F405 fanžetę. Va ten irgi buvo, irgi nieko nebuvo, tik tiek, kad paskui aš perdėjau skaitmeną, tai ten jau aišku, kad nieko nebus. Čia yra šiaip tai kažkoks tai pigus VTX'as. Galvojau, kad tame bėda. Pabandžiau su TBS, tas pats triukšma. Tai paskui gavau patarimą prilituoti kapacitorių tiesiai prie VTX'ą į dviejų laidų ir problema išsisprendė. Va. Tai va tokie vat reikaliukai. Skrend nerealiai gerai, dėl to jis yra žiauriai populiarus. Nėra jisai pigus, bet dėl jo formos, dėl aerodinamikas ir dėl, aišku, kažkiek dėl svorio. Vėjas jam toksai, koksai va šiandien, ten 15 mylių, 10-15 mylių per valandą, praktiškai nieka. Aš vat ką tik skraidžiau su sparnu lengvu. 101 gramą, tai ten jo, ten tik tais ramiom dienom, ten nėra ką lyginti. Tai va, neatsimenu svorio jo. Anksčiau naudojau Express LRS tam pačiam pirmam skrydį, bet nesupratau. Tas Express LRS įdomiai šiaip, tai šitą modelį kažkuo tai alermina pastoviai. Telemetry lost, telemetry critical. Žodžiu, va taip va. Tai įdėjau, ką dažniausiai naudoju, TBS Nano. Ir dabar žiūriu, kad čia biškį negerai padariau. Čia antitempimai yra. Nu žodžiu, gerų jums skrydžių ir iki.